ta propaganda, kuri iš tikrųjų iš rytų, iš Rusijos, jinai nuo 14 metų buvo skleidžiama, dalį žmonių pasiekė matyti, nes ukrainiečiai nepasišaukė okupantų Luhanske, Donetske, kad užimtų jų teritoriją su Maskvos pagalba, vietiniai kolaborantai, ir tada darytų tenai iš tikrųjų nusikaltimus tų žmonių, ukrainiečių atžvilgių, kariautų, provokuotų ukrainiečius. Aš buvau, kaip minėjau, fronto linijoje. Puikiai žinau ir puikiai mačiau, kas buvo po 14 metų, kas buvo padaryta. Tai tiesiog ta rusiška propaganda, ką ir dabar jinai labai skleidžiama, kaip šita orda elgėsi, žudydama vaikus, prievartaudama moteris, prievartaudama vaikus, naikindama infrastruktūrą, tai lygiai tą patį dar ir tada, ir savo, supraskite, kad jiems niekada nebuvo žmogus vertybė. Ir jie net ir tam pačiam Luhanske ir Donetske darė viską, ir sprogdinimai buvo, kad apkaltintų ukrainiečius. Prisiminkime tragiškos tautos Čečenijos likimą, kada antras karas Čečenijoje prasidėjo dėl to, kad buvo net nebejoju, kad Rusijos specialių pajėgų susprogdinta jų pačių daugiabučiai ir tokiu būdu rasti pretekstą, kad vėlgi vadaryti invaziją į Čečeniją. Tai čia kiekvieno žmogaus kritinio mąstymo reikalas yra, bet žinote, kaltinti agresijos auką, kad tie kažką tai blogai daro arba nepadaro. Blogo manierom. Blogo manierom, čia kaip pabandė viena iš tarptautinių organizacijų apkaltinti, kad žinote, su okupantu jie blogo manierom kaniaurė su agresorium, ta tokiu, kuris nesilaiko jokios tarptautinės net karo teisės. Tai čia atsakymas paprastas. Kur kėdytė yra? Kėdytė yra Rusienyje, gyva, sveika, kiek aš žinau, o žinau tik iš to, nes tai yra saugomi asmenys. Kad valstybės paslaptis. Valstybės paslaptis, kad jo senelis norėjo kažkada tai turėti kontaktą, susisiekti ir padėkoti už tas istorijas, tai žinau, kad tikrai taip yra ir žinau, kad tikrai gyva ir sveika. O dabar dėl pandemijos, net neturiu aš už ką atsiprašinėti. Kaip minėjau, tai buvo krizė visam pasaulyje ir Europoje pirmiausiai tai. Ir kiekviena valstybė grėbėsi tų veiksmų, kuriuos reikėjo griebtis. Ir pažiūrėkite, kaip kokia buvo žmonių reakcija. Tuos sprendimus, kuriuos mes priėmėm, įvedus karantiną, tai jisai buvo mano proporcingas ir atitiko tai grėsmė situacijai, nes mes matėm, kaip... Bet iki niekas nesirgo tuo metu. Kaip ir... Bet kad nesirgo ir tų lavonų nebuvo, kokie buvo kraunami Ispanijoje ir Italijoje, galbūt tos priemonės ir davė rezultatą. Tai, dabar sako, kad davė priešingą. Bet mes tikrai nedarėme tokių neproporcingų ribojimų, kada nebuvo galima išnėti tarp savivaldybių, kada buvo draudžiama bet kokį kontaktą. Taip, na, pradžioje tas buvo. Supraskite, nes mes neturėjom net apsaugos priemonių, kaip apsaugoti. Prisiminkite, pamenam, pametam, siuvome. Siuvome, darė, gamino, kas ką turėjo, kas ką iško, tai... Nu, štai, tikrai buvo baisu, kokie porą savaičių. Tikrai galiu tik tai pasakyti, aš noriu tik atsiprašyti tų valstybės tarnautojų, kurie keurą parą dirbo kartu su vyriausybė, neskaičiuodami valandų per naktį, darė daugiau negu jums pareigybės instrukcijoje parašyta, po to, kurie gavo bylas įtarimus dabar po teismus vaikšto, kad jie vietoj to, kad apdovanojimą valstybinį gautų už tai, kad tą situaciją tuo metu suvaldė. Kažkas tai buvo ne taip padaryta, be abejo. Bet iš tų klaidų reikia mokytis. Tas klaidas padarė kiekviena valstybė. Kiekviena valstybė darė. Mes tarėmės ir tarpusavys, ir su Lenkais, ir Baltijos valstybės, ir kitus žiūrėjome, bet atsakymų niekas neturėjome. Tai aš tikrai manau, kad tiek aš, tiek vyriausybė, tiek ir tie tūkstančiai tarnautojų valstybės, kurie tuo metu valdė situaciją, darė tai nuo širdžiai, širdies, ir kad mes neturėjome tokių masinių kapaviečių ir tų lavonmaišių, kuriuos mes planavome pirkti ir pirkome, jų nereikėjo panaudoti, tai ačiū Dievui, kad tos priemonės ir padėjo. Po to, kas buvo daroma, tai galima diskutuoti, ar tos priemonės buvo proporcingos ar ne, jūs tikrai buvo perlenkimų daug. Bet mes neišeinam, po viso to mes nebeišeinam į normalų gyvenimą, mes visą laiką kažkokį padėtį esam. Mes neišeisime, žiūrėkite, kiek jūs pati paminėjote, kiek laiko vaikai buvo izoliuoti ir nesimokė, kiek mes buvom izoliuoti viens nuo kito, kada buvo uždrausta lankyti vienišus asmenis. Tu negalėjai atvažiuoti pas vienišą ten tėtį ir mamą likusi. Tiesiog mes svetimėjome, mes turėjome didžiulės psichologinės įtampas, vaikai irgi buvo izoliuoti, vaikai, kurie perėjo iš vienos mokyklos į kitą savo klasiokų po metus nematė. Tai tikrai tos pasekmės dar bus jaučiamos ilgai, bet aš manau, kad pagrindinis dalykas, tai bent jau aš vertinu, likom gyvi, sveiki, tai čia svarbiausias dalykas.